Laidą remia Nissan Qashqai. Etaloninis miesto automobilis. Laidoje Autopilotas toliau pasakosime naujienas iš Ženevos automobilių parodos. Šio sekmadienio laidoje parodysime tuos automobilius, kurie jau artimiausiu metu pasirodys mūsų miestų gatvėse. Korėjietiški, japoniški ir žinoma europietiški automobiliai skirti ne milijonieriams, bet visiems mirtingiesiems. Kuo važiuosime artimiausiu metu sekmadienį 9 valandą, tik per BTV.